Sveiki, optv žiūrovai. Mėly žiūrovai, noriu Jums pranešti, kad tekstą rašiau pats. Ruošiau taip pat pats. Pats ir perskaitysiu. Ruošėjų paslaugomis nesinaudoju. Kad tai yra tikra informacija, tai Jums parodau. Ruošta rašyta mano paties ranka. O tema šiandien - tapinimas arba skaidrinimas pelkėje, paskendusioje, tirktame rūke. Tačiau negaliu ir manau, kad negalima nepaminėti Ukrainos. Savaitį paženklinta dviem tragiškais įvykiais pasaulio istorijoje jau 21-ame amžiuje. Kovo antrą dieną su kaks dešimt metų, kuomet Rusija įsiveržė į Ukrainą, užimdama jos teritorijas. Ir praėjo du metai, kai Putino fašistinis režimas pradėjo antrąjį karą prieš Ukrainą. Esu įsitikinęs, jei vakarų pasaulis būtų adekvačiai reagavęs į pirmąją Ukrainos aneksiją, Tikriausiai neturėtume antrojo Ukrainos karo su tūkstančiais, o gal šimtais tūkstančių ukrainiečių žučių, milijonų dešimčių milijonų suluošintų likimų, sugriautų iš tiesų miestų. Lietuvė jautriai reagavo į Ukrainos tragediją. Tačiau vieniems karas tai frontas. Kraujas, žūtys, tūkstančiai žūčių, kitiems tai verslas. Lietuva buvo, yra ir bus nebeinga Ukrainos tragedijai. Tikiu tuo ir didžiuojusi. Tai pažvelkime per karo prizmę, kaip gyveno Lietuva metų bėgį. Nesiplėsiu. Kalbėsiu apie vieną įvykį, kuris jau tapo nebeįvykiu o iš tiesų serialu, kurį ir pavadinau tapinimas arba skaidrinimas pelkėje paskendusioje tirštame rūke. Prieš metus Lietuvos žmonės verslas sunėšė 14 milijonų eurų parama Ukrainai kilniais pagalbos tikslais. Vadinama akcija radarum buvo lydimas skambių lozungų. Aš už pagalbą Ukrainai. Bet kartu noriu čekio, skaidraus čekio už 14 milijonų eurų. Neabstraktus, kad 17 radarų išleista 12 milijonų 755 tūkstančių 703 eurai, o 69 antidronams 1 milijonas 247 tūkstančiai 972 eurai. Įdomu žodis, išleista. Po tokios informacijos tik dar daugiau klaustukų ir dar didesnis poreikis čekiu. O tai už kiek pirkta? Kokia kaina? Kur pirkta? Iš ko pirkta? Kur pirkimo dokumentai? Kur buvo naudota? Kokie pasiekimai ir taip toliau? Pagaliau kokiais pinigais buvo finansuojama brangi reklama, stendai ir kita? Tai kur įsamus čekis už 2023 metais surintus ir paukotus 14 milijonų eurų, kai jau baigėsi ir šiemetinė akcija. Taigi, serialas tapinimas arba skaidrinimas pelkėje paskendusioje tirštame rūkė. Visai ga, man atrodo labai keistai ir kartu įtartinai. Surinkta 14 milijonų eurų. Iš tai pasigirsta žmonių pageidavimai informacijos, atsiskaitimo, skaidrumo, kas pirkta, kaip pirkta, kiek už kiek. Pradžioje Jonas Ochmonas kažką pavepėlėjo, lyg tai sunkumai su pirkimais, lyg tai sunkumai su pristatymais, lyg tai kažkas perkama, lyg tai kažkas tai nuperkama. Viskas liktai, be žmonės nerimsta, nori žinoti. Ir tuomet Ochmano sugriauti, batnikai. Ir dar tikriausiai prakeikti. Gitapinas veikia gudriau. Čekių iš 14 milijonų aišku nebus, nes jau tiesiog nėra. Tai tautai numetamas masalas, pradedama žaidimas tautai. Čekiukų gausa. Man tai primena kažką iš Kaspirovskio seansų, kažką tai iš Garbo Čiausio perastriuko laikais klestėjusių žaidimo antpiršiais. Tarybinius laikus tikriausiai prisimename ir visus šitus žaidimus taip pat. Trumpam prisiminiau ir buvusią šalies vadovę Dalią Grybauskaitę ir jos didįjį pasididžiavimą. Visi stovintys ir laukintys už mano kabineto durų dreba. Dabar dreba nuo tapinų. Subrybauskaitė kaip ir viskas aišku. Būsi prezidentė. O kas tas tapinas, nuo kurio visi dreba? Perverčiau konstituciją, įstatymus ir neradu. Tikrai nemeluoju. Tai Lietuvos Respublikos konstitucija. Pradėsiu pailiui. Dešimtas kirsnis. Vietos savivalda ir valdymas. Šimtas dvidešimt trečias straipsnis. Ar savivaldybės laikosi konstitucijos ir įstatymų, ar vykdo vyriausybės sprendimus, prižiūri vyriausybės skiriami atstovai. Vyriausybės atstovo įgaliojimus ir jų vykdymo tvarka nustato įstatymus. Tapinu nėra. Nei Konstitucijos dešimtame skirsnyje, nei minėtame įstatymė. Žiūrim toliau. Devintas skirsnis. Teismas. Šimtas devintas straipsnis. Aiškiai sako, pirmo punktu. Teisingumą Lietuvos Respublikoje vykdo tik teismai. Berčiu kitus Konstitucijos straipsnius. Devintos skirsnio. Tapino taip pat nerandu. Na pažiūrėkime dar toliau. Atsiverčiu dar vieną skirsnį Konstitucijos. Dvylikta. Valstybės, valstybės kontrolė. Šimtas trisdešimt trečias straipsnis. Valstybės kontrolės sistemai galiojimus nustatų įstatymas. Šimtas trisdešimt ketvirtas straipsnis. Valstybės kontrolė prižiūri, ar teisėtai valdomas ir naudojamas valstybės turtas ir kaip vykdomas valstybės biudžetas. Ir dvyliktame skirsnėje Konstitucijos tapino nėra. Ir įstatymė minėtame tapino taip pat nėra daug. Tapino nėra. Bet apinas yra. Drebina savivaldybės Seima. Klausimas, kokiu teisiniu pagrindu? Kokiu teisiniu pagrindu jame atidaromų savivaldybių, Seimo kasus, atidėgiamus buhalterijos? Visuomeninkas? Tai dabar kiekvienam pasiskelbusiems visuomeninkui bus atidaromų savivaldybių, Seimo kasus, atidėgiamus buhalterijos? Tuomet kreipiuosi į kitus visuomenininkus. Tai pirmyn, kodėl jisit neginiai įdomu? Man tai įdomu, taip įdomu, kad turiu daugybę klausimų. Įdomu, pavyzdžiui, kaip tuomet su 2016 metais Europos parlamento 150 lapo apimties priimtų sprendimu dėl duomenų apsaugos, kaip tuomet liaudiškai tariant ant kiekvieno kampo skelbimų reikalavimų laikytis BDR, tai yra duomenų apsaugos reglamento. Visa šitas tapinimo serialas man kažko primena Justino Marsinkievičiaus Grybu karą. Su Baravykų pulkalnyku kaip ir aišku. Tik kas tarėbi paliepi. Bet prie to dar grįšime. Persikirkime į Seimą savivaldybės. Tikrai pelkė, paskendusi tištume rūkė. Pirmas klausimas. Iš kokios talčiukų savivaldybių tarybų nariai. Merai, Seimo nariai, tai poliai ima 15 tūkstančių, 20, net ir 25 ir daugiau tūkstančių eurų, ima, neša ir gražina. Kas tuose stalčiukose jų tiek sukrauvi? Ir keista, ir įdomu. Bankai mokesčių inspekcijai labai mėgsta domėtis eilinių žmonių pajamomis, piniginiais rautais. Tikrina, kontroliuoja, žmonės turi aiškinis, aiškintis, įrodinėti. Tapinimo atveju vyksta masinis 15-20-25 tūkstančių eurų sumų gražinimas ir neteko girdėti, kad Mokesčių inspekcija STT pasidomėtų. Kaip ir netrodo, kad savivaldybininkai Seimūnai kanceliarinės ūkinės išlaidas būtų krovę atiki stalčiuką. Pats Stapinas tokiu klausimu. Irgi nepateikia. Siūlymų taip pat. Tikrai keista. Nors išvada aiški. Tiesiog sumos skirtos kanceliarinėms, ūkinėms išlaidoms Seimo nariams yra žiauriai per gausios. Todėl ir kyla pagundos prabangiems pirkiniams. Sprendimas tikrai paprastas - jie ženkliai sumažinti. Ir dar. Išlaidos turi būti dengiamos kas mėnesį, už praėjusį mėnesį pateikus išlaidas įrodančius ir pagristus dokumentus ar čekius. Dabargi su ūkinėmis, kanceliarinėmis išlaidomis Seime, kaip kultinėje istorijoje 12 kėdžių. Pinigai pirmin, pinigai į priekį, o kėdės, o kėdės vėliau. Priminsiu, kad prieš ketvirtį amžiaus Seimo nariai tenkinosi žymiai kuklesniais uždarbiais ir ūkinėmis kanceliarinėmis išlaidomis. Buvo taip atlyginimas 2 vidutiniai darbo užmokesčiai, plus dar vienas vidutinis darbo užmokestis ūkinėms kanceliarinėms išlaidoms. Priminsiu, kad prieš ketvirtį amžiaus vadovų buvo maždaug tūkstančio litų ribose. Jeigu kas bandys replikuoti, kad viskas buvo pigiau, tai patys prisiminkime, vien tų laikų skambučių ir SMS žinučių kainas ir klausimų, manau, gal nebus. Dar vienas nesuprantamas ir nepaaiškinamas dalykas šioje pelkėje paskendusioje trištame rūkė - tai mąstymo ir požiūrio ribotumas. Ūkinės kanceliarnės išlaidos tai nėra tavų uždirbti pinigai. Už jas pirkti kompiuteriai, telefonai ar dar kažkas nėra tavų nuosavybė. Išeinant į Seimą, tu privalai tai palikti Seime. Riešingų atveju, tai turi būti traktuojama kaip neteisytas nusavinimas. Ar taip traktuos Teisės saugai, jeigu dabartiniai Seimo nariai, kurie nebus išrinkti kitai kadencijai, pasinaudos nusavinimo galimybę? Nežinau. Klausimas atviras ir retorinis. Taip pat ir tapimui. Ir dar. Jei Seimo nariai, stitamdavystėje kūrybiniai veiklai Seime dar reikia papildomai samdyti kūrėjus ir jiems mokėti nemažas sumas, o patys jie stokoja kompetencijų ir kūrybinių galių, tai patarimas tikrai paprastas. Nevarkite ir nekankinkite savęs. O pasieškokite kito darbo, kitos veiklos, kuri bus jūsų gebėjimams ir atitiks jūsų IQ, IQ, intelektinį koficijantą. Jei neturite kompetitingų patarėjų jums padėti, tai geriau paieškokite, gal visgi pasiseks surasti. O jei problema per mažas jų darbo užmokestis, tai Seimo kompetencija, Seimo narių kompetencija. Inicijuokite jų darbų užmokesčių padidinimu. Bet jaučiu, kad žiūrovai jau pasilgo tapino. Tad grįžkime, gal pasiseks bent kažkiek įsiaiškinti, kas tas tapinas, o gal kažką sužinosime ir kas lypi po rėbę paliepė. Paliepė. Pabandykime. Laisvės TV girdėjote. Girdėjote. Gerai. Apie Laisvės partiją girdėjote. Irgi gerai. Tai jūs, mėly žiūrovai, tikrai daug žinote. Kiek man teko girdėti, tai tapina sėtina su šiom abiem laisvėm. Įdomus tas tapinimo procesas, kad labai ausselektyvūs jisai. Vienus murkdo ir skandina negailestingai, kitiems leidžia išplaukti, vos ne ordinus kabina ar leidžia bent jau užsidirbti politinių dividendų. Savo draugelių sunelis, Arūno Arūnas, tapininiai slaidoje buvo paskeltas vieninteliu ir nepakartojimu Seimūnu, kuris ne tik gražino apvalią sumą, bet ir tikrai nusipirktą už kanceliarinės išlaidas įrangą paliks Seimė. Taip gražu, kad gražiau nebūna. Tai vienas Laisvės frakcijos Seimūnas pateko tapinimo proceso nemalonin ir Laisvės partijos pirmininkė bei partijos kandidatas į prezidentus pasistengė sublizgėti labiau negu visi ordinai ir medaliai kabėjant brėžnio krūtinės, pasmergdami laisvėti ir gavę progą pasireklamuoti skaidrumu. Tiesa, tas skaidrumas bėliau prisvilu. Bet tiek to palikime tą tapiną ir visus jau procesus. Taika ir Ukrainos pergalė yra žymiai svarbiau. Ir vakarai privalo Ukrainai suteikti tiek ir tokius ginkluotys, kokios ir kiek reikia, be jokių, bet, kad okupantai būtų sunaikinti ir išlaisvinti nuo Putiniškojo brudo iš visos Ukrainos teritorijos. Kai buvo iki 2014 metų, tai yra karo pradžios. Tik tuo metu Putiniškoji karo šmėklą nusto slankiuoti po Europą. Ačiū, mėly žiūrovai, kad žiūrėjote. Ačiū, kad klausėte. Ir sekant į kartą, jei toks tik bus, būtinai pakalbėsime temomis, kurios jums aktualius. Sėkmės jums stiprybės ir taikos.